Sveiki visi. Noriu Jums trumpai papasakoti apie patį komunikacijos fakultetą. Jis buvo įkurtas 1991 metais ir jis yra pats jauniausias Vilniaus universiteto fakultetas ir beje pats didžiausias komunikacijos ir informacijos mokslų centras visoje Lietuvoje. Fakultetas nuosekliai planuoja ir įgyvendina komunikacijos ir informacijos lauko tyrimus bei studijas. Na, dabar noriu Jums trumpai pristatyti, kokia tvarka vyks šis fakulteto pristatymas. Mes manome, kad intriguojantys klausimai geriausiai padės pristatyti Vilniaus universiteto komunikacijos fakultetą ir jo siūlomas studijų programas. Taigi, mes užduosime Jums klausimų ir labai lauksime Jūsų atsakymų, įžvalgų, nuomonių Zoom pokalbių lange arba slaido platformoje. O tada paprašysime klausimus plačiau pakomentuoti mūsų studijų programos komiteto pirmininkų, pirmininkių, narių ar fakulteto dėstytojų. Taigi, būkite smalsūs, būkite guvus, būkite drąsūs, nes mes šiandien esame jums ir dėl jūsų. Taigi, pirmasis klausimas, kurį noriu jums užduoti, skamba taip. Spotify seka ne tik kada ir kokios muzikos jūs klausotės, bet ir kur tai darote. Kodėl Spotify reikalinga tokia informacija? Kviečiu savo atsakymus rašyti Zoom platformoje susirašinėjimo lange ir jie būtinai bus įgarsinti. Taigi nebijokite, būkite drąsūs, sakykite, rašykite savo įžvalgas, kaip patys galvojate. Pakartoju klausimą, Spotify seka ne tik kada ir kokios muzikos jūs klausotės, bet ir kur tai darote. Kodėl Spotify reikalinga tokia informacija? Gustė, manau, kad matytų, kokiose vietose žmonės būna. Ačiū labai už atsakymą. Vėliau jį pakomentuoti pakviesiu dėstytoją. Meda, kad žinoti, kur labiausiai žmonės klausosi muzikos. Logiška, ačiū už atsakymą, ačiū už aktyvumą. Austėja, kad nustatytų šalių reitingus. Štai toks atsakymas, gerai. Ačiū už jūsų aktyvumą, bandykite dar. Galvokite, mąstykite. Julija, kad galėtų vienos šalies gyventojams siūlyti, panašias dainas. Olivija rašo, kad galėtų pateikti geresnes rekomendacijas. Jeva rašo, kad matytų, kokia veikla užsiimant klausosi muzikos. Šaunuoliai, ačiū už aktyvumą, labai geri atsakymai. Na kągi, ir dabar kviečiu šį atsakymą pakomentuoti. Ir pakomentuoti kviečiu verslo informacijos vadybos studijų programos komiteto pirmininkę, docentę, daktarę Daivą Sidikienę. Labai diena, sveiki visi. Iš tiesų nelabai turiu jau ir ką komentuoti. Visi jūsų atsakymai iš esmės ir labai aiškiai nusako, kodėl Spotify taip sėkmingai plėtoja savo veiklą. Tai būtent jų užpatentuota technologija leidžia analizuoti žmogaus emocinę būseną, jo aplinką ir susieti visą tai su klausoma muzika. O pasitelkus dirbtinį intelektą atsiranda galimybė, kad kategorizuoti muziką ir klausytojams pasiūlyti grojaraščius, kurie labiausiai tiktų tam tikroje aplinkoje. Vienokios muzikos mes klausome sportuodami, kitokios keliaudami miške vaikščiodami ar mieste, dar kitokios kelionių metu. Na ir žinoma, kultūrinis aspektas labai svarbus, nes kiekvienos šalies gyventojai pasižymi specifinių muzikinių skonių įpročiais ir viena muzika gali būti labai populiari, o jos nesiklausyti visiškai kitos šalies gyventojai. Na, o Spotify pavyzdys parodo, kad šiuolaikiniai verslo modeliai yra grindžiami duomenų analizė ir ieškodami įžvalgų verslo atstovai pirmiausiai pasikliauja duomenimis, informacija, programinė įranga. Na ir norėčiau pakviesti prisijungti į diskusiją mūsų programos dėstytoją Gintarę Grigaitę, kuri yra ir bendrovės Telia Lietuva komercinės veiklos vystymo vadovė, kuri man padės atsakyti į klausimą jums, kodėl versle informacijos valdymas yra toks svarbus. Gintarė, kviečiu. Kaip jūs trumpai atsakytumėt į šį klausimą?
Sveiki visų pirma, malonu dalyvauti šitoje konferencijoje ir padėti Jums suprasti apie tai, kodėl informacijos valdymas ir jos supratimas yra svarbus. Ir aš sakyčiau, kad tas, kas valda informaciją, kuo toliau, tuo labiau yra tas, kas gali būti priekyje. Ir na, Spotify pavyzdys, jis ko gero yra labiausiai susijęs su tuo aspektu, kai mes norime vis tiek vystyti savo veiklą tokią, kad ji būtų patraukli klientui ir jis norėtų mūsų paslaugas naudoti, ar ne? Tai informacija iš principo padeda du dalykus pasiekti, jeigu taip jau visiškai grubiai sukategorizuotumėm. Tai ko verslas nori iš principo uždirbti ir sutaupyti. Ar ne, tai uždirbti kuo toliau, tuo labiau galima tik tai sukuriant tvarų ryšį su savo klientu. Tie laikai, kai galėdavai apgauti klientą, prastumti, parduoti kažką vieną kartą, jau visiškai eina į pabaigą ir kuo toliau, tuo daugiau verslo modelių vysto tas kainodaras, kurios įtraukia tarsi į tokį abonentinį, nuolatinį vartojimą. Ir kai konkurencija yra didelė, tu iš principo turi pirmiau suspėti pasiūlyti klientui tai, kas jam patiks. Ir jeigu tu tą padarysi, nesukeldamas klientui, sakykime, vargo, jeigu jam nereikės papildomai mokyti, žiūrėti instrukcijų ir panašiai, o tu už jį viską apgalvosi, tai tuo didesnė tikimybė, kad tave ir pasirinks arba tavęs nepaliks. Tai iš šitos pusės informacija tą vaidmenį ir vaidina. Jeigu anksčiau būdavo be galo daug apklausų visur, kur tik įmanoma, pažymėk, patiko, nepatiko apklausa ir panašiai, tai dabar kuo toliau, tuo mažiau tų klausimų yra užduodama, o bandoma tiesiog tą nuspėti už klientą, susirinkti tą informaciją iš jo vartojimo, iš jo naudojimo, tai vat tas būtent bandymas pažinti, ką tu darai, kada darai, ką darai tuo pačiu metu, kai pavyzdžiui klausaisi muzikos ar ne, ir padeda pateikti geriausią paslaugą. Tai čia ta komercinė pusė, ar ne? Kitas dalykas, kas verslui padeda išlikti konkurencingam, tai gebėjimas daryti ne tik greičiau už kitus, bet ir pigiau už kitus. Tai nedaryti to, ko nereikia. Tad informacijos valdymas yra nemažiau svarbus ir vidiniuose įmonės procesuose, suprantant, kaip dirba komanda, kaip dirba operacijose pasamdyti specialistai ir bandant jų darbą, lygiai taip pat kaip ir kliento, pažinti, pašalinant bereikalingus veiksmus. Tad mano atsakymas, ko gero, būtų toks. Informacija mums padeda priimti sprendimus. Mes turėtami duomenis, galime priiminėti sprendimus, kurie sumažina klaidingų spėliojimų atvejų skaičių tiesiog. Mums taip yra pigiau, greičiau ir patogiau. Ačiū, Gintarė. Toliau pratęsiu. Aš ir norėčiau labai trumpai pristatyti verslo informacijos vadybos studijų programą, atsakydama tokius aktualiausius studentams klausimus. Tai pirmiausia, turbūt, kodėl verta rinktis verslo informacijos vadybos studijas. Iš esmės, ar ne, pasaulis įžengė informacijos erą, kuriame vyrauja informacija ir žiniomis grindžiama veikla. Ir kas rodo, kad šios studijų programos aktualumą, tai labai trumpai galėčiau paminėti. Jau pirmiausia, Europos Sąjungos strateginiuose dokumentuose yra įtvirtintas bendrosios Europos informacinės erdvės ir skaitmeninės rinkos sukūrimo siekis ir vienu svarbiausių Europos Sąjungos tikslu tampa informacinių ir komunikacinių technologijų potencialo panaudojimas tvarios ateities visuomenės kūrimui, kuriame verslo organizacijos taip pat atlieka labai svarbią funkciją. Ir dėl sparčios naujųjų technologijų plėtros integravimo į visas veiklos sritis, iš esmės keičiasi visi sektoriai ir tradicinės organizacijos patiria daug iššūkių, formuojasi nauji veiklos modeliai, plėtojami organizacijų virtualumo sprendimai, didėja ne tik tai elektroninės komercijos, bet apskritai e-paslaugų poreikis. Be to, globalizacijos yra į Lietuvą perkelę, ateina ar ne globalūs verslai ir Lietuvos verslo sektoriaus apžvalga rodo, kad yra trijų sparčiausiai augančių Lietuvoje globalaus verslo paslaugų sektoriai yra būtent verslo informacijos ir komunikacijos paslaugos. Na,
procesai transformacijos, ar ne, kurios vyksta aplink mus, jos tokios intensyvios ir be jokios abejonės visiems šiems procesams suvaldyti, planuoti, gyvendinti yra reikalingi profesionalai, kuriuos ir rengia mūsų studijų programa. Taigi, sekantis klausimas, tai kokiusgi dalykus studijuoja šios programos studentai, tai jūs matote 4 dalykų blokus, tai yra verslo organizavimas, IT ir informacijos valdymas, rinkodara ir komunikacija, bei vadyba. Taigi, kiekvieno semestro studijų planą ir sudaro po 1-2 dalykus iš kiekvieno bloko, bet to studentai turi galimybę pasirinkti dalykus iš pasirenkamųjų sąrašo. Na ir ši studijų programa sudaro studentams galimybę tokiu būdu patiems apsispręsti, į ką jie norėtų labiau susitelkti, orientuotis, ar būtent į IT ir technologinius dalykus, arba galbūt kaip tik labiau į rinkodarą ir komunikaciją, kurioje analitika lygiai taip pat yra labai svarbi ir reikšminga. Taigi, tai kokias kompetencijas įgyja mūsų studijų programos studentai, tai studijų metu studentai įgyja bendro universitetinio lavinimo dalykų pagrindus, bei profesinės srities kompetencijas, kurios jiems ir leidžia tapti pilnaverčiais darbo rinkos dalyviai. Dalykai yra sudėliojami pagal sudėtingumą, išdėstant juos semestrais, pirmaisiais studijų metais daugiau dėmesio yra skiriama būtent bendrojo universitetinio lavinimo dalykams, bei tiems dalykams, kurie padeda suformuoti pagrindus. Toliau jų studijų metu daugiau susitelkiama į profesinės srities dalykus, kurie ir formuoja specialiasias kompetencijas reikalingas informacijos ir komunikacijos specialistų profesiniai veiklai. Taigi, o kur ir ką dirba mūsų absolventai, kokios yra jų profesinės galimybės, tai mūsų studentai pabaigę studijas, jie dirba Lietuvos verslo organizacijose ir ne tik, juos galime sutikti ir nepelno organizacijose, dirbančius valdžios institucijose, bet iš esmės matome, kad pareigybės ar ne, kokias pozicijas užima mūsų absolventai, tai yra informacijos ir IT valdymo specialistai, informacinių sistemų vadybininkai, duomenų analitikai, programuotojai, rinkodaros ir komunikacijos projektų vadybininkai, projektų valdymo specialistai. Taigi, iš esmės, ar ne, profesinės galimybės iš tikrųjų yra plačios, nes darbo rinkos apžvalgos rodo, kad tokių specialistų Lietuvoje iš tikrųjų labai trūksta ir ta stoka yra, na, opi problema. Iš esmės, mūsų turimais duomenimis programos absolventams netenka naudotis užimtumo tarnybos paslaugomis, užbaigę studijas dauguma jų dirba, kiti tęsia studijas magistro programose užsienyje arba Lietuvos universitetuose. Tai būtų trumpai tiek, bet jeigu jūs turite klausimų, tai mes kviečiame pratesti pokalbį į verslo informacijos vadybos konsultacinį kambarį, kuriame jūsų lauks mūsų programos dėstytojai bei studentai. O jeigu vis tiek liks neatsakytų klausimų, tai kviečiu rašyti. Man, aš esu Daiva Siudikienė ir mano elektroninio pašto adresas daiva.siudikienė@kfvu.lt. Tai dėkoju už dėmesį ir visiems būsimiems studentams aš linkiu kuo didžiausios sėkmės, ieškant ir atrandant savo svajonių profesiją, savo svajonių studijas. Ir žinoma, labai laukiu, kad ateitumėt pas mus. Dėkoju, visą geriausią. Ačiū Daivai. Na, o dabar keliaujame prie kito klausimo. Klausimas skamba labai paprastai. Ar ši nuotrauka tikra? Taigi galite matyti rezultatus ir visgi daugiau sakančių yra, kad ši nuotrauka yra netikra. Taigi noriu paklausti ir plačiau pakomentuoti, pakviesiu šį klausimą propagandos ir dezinformacijos ekspertą, daktarą Viktorą Danisenko. Viktorai, atsakykite, ar ši nuotrauka yra tikra? Sveiki, Milda. Na, iš tikrųjų šita nuotrauka yra netikra.
Tai pirmiausiai noriu pasidžiaugti, ko gero, dėl mūsų, kaip tikiuosi, būsimų studentų, kurie moka atpažinti, kur yra tikra nuotrauka, o kur yra nuotrauka, kuri, ko gero, kelia tam tikrų klausimų. Ar ne, bet atkreipsiu dėmesį ir kitą dalyką, beveik ketvirtadalis visgi suabejojo ir nusprendė, kad dviratininkas meška, tai gal čia yra tikra istorija, gal čia yra, sakykime, tikra tragedija. Vėlgi kitas paradoksas, ar ne, aš buvau pristatytas kaip propagandos ir dezinformacijos ekspertas, bet turiu kalbėti apie žurnalistiką ir aš įsivaizduoju, kaip, kokie klausimai kyla būsimiems studentams, palaukite, kur yra žurnalistika, kur yra dezinformacija ir propaganda, ar tai yra vienas ir tas pats, žinoma ne. Be to, kad aš esu, kaip visiškai teisingai buvo pasakyta, propagandos ekspertas, aš ilgą laiką dirbau žurnalistu. Ir mano susidomėjimas propaganda, jis kilo būtent iš mano profesinės patirties. Nes kaip žurnalistui labai dažnai teko susidurti su informacija, kuri iš tikrųjų kėlė tam tikrų klausimų. Susidurti su informacija, analizuojant, kurią buvo labai svarbu atsakyti, kur yra tiesa, o kur yra netiesa. Ir tai yra vienas iš tų aspektų, kodėl, tarkime, žurnalistikos studijų programoje mes iš tikrųjų kalbame ir apie dezinformaciją, kalbame apie netikras naujienas arba melagienas, kalbame apie iššūkius, kurie atsiranda, tarkime, internete, bet ne vien internete. Ir tai yra, ko gero, atsakymas, kas yra žurnalistika ir kas čia per profesiją, kas čia per veiklos sritys. Na, iš tikrųjų, žurnalistai yra tie žmonės, kurie geba profesionaliai atsakyti, kur yra tiesa, o kur yra melas. Šiandien per pristatymą ankstesnės programos jau nuskambėjo toks dalykas, kad labai informacija yra svarbi, kad kiekvienas priima vieną arba kitą sprendimą, remdamasis informaciją. Ir iš tikrųjų mes galime labai paprastai pasakyti, jeigu aš žiūriu per langą ir matau už lango lietų ir man kažkur tai reikia eiti, aš paimsiu skėtį, ne, išeidamas į lauką. Aš gavau informaciją ir aš priėmiau sprendimą, aš padariau tam tikrus veiksmus. Šitas pavyzdys gali pasirodyti labai primityvus, bet iš tikrųjų mes kiekvieną dieną, kiekviename žingsnėje priimam sprendimus pagal tą informaciją, kurią turime. Ir todėl šiandieninėme pasaulyje, kur yra nemažas iššūkis būtent nepatikimos informacijos, abejingos informacijos, kur padaryti tokį paveiksliuką su tuo pačiu dviratininku meška, o galėtumėm dar pridėti gal ateivius ten, ar dar ką nors, iš tikrųjų nereikia daug laiko. Tokį paveiksliuką galima paskleisti internete ir jis greitai judės socialiniais tinklais ar vadinamais socialiniais burbulais ir jo matomumas auks kaip sniego gniužtė. Dėl tos priežasties labai svarbu šiame pasaulyje, kad būtų profesionalai, kurie iš tikrųjų gali labai aiškiai pasakyti, kur yra tiesa, kas yra tiesa, kur yra melas, kokie yra melo aspektai, ir būtent žurnalistai atlieka tą funkciją, atlieka tą misiją. Iš tikrųjų, mes žurnalistikos studijų programoje labai dažnai vartojam tą žodį misija, ir tai nėra tiesiog kažkokie tai abstraktus žodžiai. Nes žurnalistika, viena vertus, tai yra labai aiški, labai konkreti profesija, kas visada smagu studentams, ar ne, nes kai jūsų giminės klauso, kągi jūs studijuojate, tai jums nereikės aiškinti, kad tai yra žurnalistika ir nekils klausimų, kogi jūs užsiimsit po studijų. Kita vertus, tai iš tikrųjų yra savotiškas gyvenimo būdas, nes žurnalistika, aš pasakyčiau taip, įsigeria į jūsų kraują, jeigu jau jūs ją studijuojate ir lieka su jumis per visą gyvenimą, ką jūs beveiktumėt. Iš tikrųjų, būsimi žurnalistai įgyja mūsų studijų programoje labai
plačias kompetencijas, nes užtenka pažiūrėti, tarkime, į tų pačių studijų dalykų sąrašus, kur jūs galite pamatyti, beje, visą sąrašą jūs galite rasti mūsų tinklalapyje komunikacijos fakulteto, kur jūs galite pamatyti, kad iš tikrųjų mūsų studentai yra labai plačiai profesionaliai orientuojami. Ta prasme, mes ruošiame universalius žurnalistus ir 21 amžiuje žurnalistas iš tikrųjų yra universali profesija, nes nežinia, kurioj srity jūs dirbsite po studijų. Ar tai bus televizija, ar tai bus radijas, ar tai bus spauda, greičiausiai internetinė spauda, ar tai bus viskas iš karto, nes šiandieninėje informacinėje erdvėje neliko aiškių ribų, tarkime, tarp vaizdo, garso ir žodžio raiškos. Taigi mes iš tikrųjų ruošiame plataus profilio specialistus. Per studijų metus jūs galite patys apsispręsti, kurią pusę labiau norite judėti. Vėlgi, jūs galite studijuoti, tarkime, pasirinkti politikos žurnalistikos kursą, kurį, tarkime, dėstau aš, bet jūs galite pasirinkti ir kultūros žurnalistiką. Jūs galite studijuoti ir studijuosit režisūrą. Taip pat pasaulio literatūrą, nes žurnalistas privalo turėti platų akiratį. Žmogus, kuris kalba apie pasaulį, iš tikrųjų turi išmanyti šitą pasaulį. Ir su to yra susijusios ir tos kompetencijos, kurios įgyja mūsų studentai. Tai yra kritinis mąstymas, tai yra įvairūs gebėjimai dirbti kaip individualiai, taip ir tarkime komandoje, nes žurnalistai būna žurnalistų vienišių, bet dažniausiai žurnalistams tenka dirbti redakcijose, žurnalistams tenka dirbti su kolegomis, derinti temas su vyriausiu redaktoriu, atlikti, tarkime, žurnalistinį tyrimą, kur dažniausiai vienas laukia ne karys, ir mes kalbame apie bendrą darbą. Ir atitinkamai žurnalistika yra tokia profesija, kuri yra šiandien daugiau negu aktuali. Aš galiu pasakyti, kad aš pats profesijoje, būtent žurnalistikoje, esu nuo 2002 metų, žymiai ilgiau negu aš dėstau universitete. Ir per tuos metus, beveik 20 mečius, aš nekart girdėjau tokius nuogastavimus apie žurnalistikos mirtį, kad 21 amžius yra internetas, kiekvienas gali kurti informaciją, kiekvienas gali rašyti, filmuoti, skleisti tam tikrą žinią ir iš tikrųjų žurnalistai yra nereikalingi. Labai daug kartų tai girdėjau, bet kuo toliau, to labiau aš įsitikinu, kad žurnalistai yra labai reikalingi. Žurnalistai reikalingi, kad pasakytų, ar, sakykime, dviratininkas nuotraukoje yra tikras, ne? Ar meška iš tikrųjų vejasi dviratininką. Žurnalistai reikalingi, kad papasakotų, kas vyksta pasaulyje. Žurnalistai yra reikalingi, kad galiausiai mūsų valstybė funkcionuotų tvarkingai ir teisingai, nes pasakysiu labai svarbu ir tokį gan plačiai žinomą dalyką, kad be laisvosios žurnalistikos, be tikrosios žurnalistikos neįmanoma demokratija. Ir jeigu pažiūrėt į, tarkime, autoritarinių, nelaisvų valstybių patirtį, tai pati pirmoji auka, kas tampa pirmąją autoritarinių režimo auka, tai yra laisvoji žiniasklaida. Taigi, iš tikrųjų, žurnalistika nepraranda savo aktualumų ir nepraras. Ir kaip aš ir minėjau, nekyla didesnio klausimo, kuo jūs galėsit dirbti pabaigę studijas. Beje, pasakysiu, kad jau yra tokia tradicija. Pas mus, mūsų studentai dažniausiai pradeda dirbti dar iki studijų pabaigos ir tai yra susijęs su to, kad mes turime kelias profesinės praktikas ir jau po antro kursų jūs faktiškai turite galimybę peržengti didžiausių Lietuvos žiniasklaidos ir informacijos priemonių slenksčius. Mūsų studentai atlieka praktiką tokiuose leidiniuose kaip Delfi, 15 minučių, LRT ir taip toliau. Ir iš tikrųjų jūs jau gan anksti pamatysite, kaip dirba tikri profesionalai ir galėsite mokytis ir iš profesionalų praktikų.
Tačiau, žinoma, žurnalistikos studijos juos neuždaro, sakykime, mūsų absolventų vien toje profesijoje ir labai daug, sakykime, buvusių kolegų, žurnalistų, studentų aš matau įvairiose veiklos srityse, tai pradedant ryšių su visuomenė, reklama ir baigiant, tarkime, šou biznio. Nežinau, ar jūs žinote, bet mūsų studijų programą yra baigę tokie atlikėjai kaip Andrius Mamontovas, Marijonas Mikutavičius ir daugelis kitų. Nežinau, kažkodėl tai šitą studijų programą traukia kūrybingus žmonės. Tai toks būtų mano trumpas žurnalistikos studijų programos pristatymas ir tikiuosi, kad su daugeliu iš jūsų, arba bent jau su kai kuriais iš jūsų, mes pasimatysime ir auditorijose, kur galėsime pakalbėti jau tiesiogiai. Ačiū labai. Ačiū Viktorui. Na ir jeigu turite klausimų, visada kviečiame dar pasikalbėti į žurnalistikos konsultacinį kambarį. Taip pat, jeigu dar liko kažkokių neatsakytų klausimų, visada galite susisiekti šiais kontaktais su žurnalistikos studijų programos komiteto pirmininku Andriumi Gudausku. Na, o dabar keliaujame prie kito klausimo, kuris skamba taip. Kaip patekti į mamą apdovanojimus? Labai aktualus klausimas, kurį vėlgi kviečiu atsakyti šioje Zoom platformoje. Taigi, Povilas rašo būti muzikos atlikėjų. Logiška. Variantas. Rugilė rašo studijuoti kūrybos komunikaciją. Labai sumanu, šaunuolė. Mantas. Išsirašyti darbo leidimą kaip žurnalistui. Puiku, ačiū už atsakymą. Nida, dirbti muzikos industrijoje. Logiška. Justas, pažintis. Viską daro pažintis. Austėja, būti renginio organizatoriumi. Štai kiek visokiausių būdų prigalvojate, ačiū jums. Saulė, vykdyti įsimintiną muzikinę veiklą paliekančią vertę. Taip, tikrai. Agnė, būti atlikėjo antra puse arba vadybininku, būti organizatoriumi arba būti žurnalistu. Netgi tiek variantų yra. Vismantė rašo, nebijoti save pasirodyti prieš publiką. Taip, taigi ačiū jums labai už atsakymus, o dabar plačiau pakomentuoti pakviesiu docentę daktarę Ritą Repšienę ir studijų reikalų prodekaną docentą daktarą Martyną Petriką. Sveiki visi. Iš tiesų patekti į apdovanojimus atrodytų paprasta, bet kartu tai yra nemažas iššūkis. Bet jeigu tu organizuoji šiuos apdovanojimus, jeigu tu esi šiuo apdovanojimu vienas iš pagrindinių spiritus movens, judančių variklių, jeigu nuo tavęs priklauso, kokie muzikantai dalyvaus ir kas bus pasitelkta įgyvendinti šį sprendimą, be abejonės, tu dažniausiai esi kūrybos komunikacijos studentas. Būti geru muzikantu nėra paprasta, bet būti geru kūrybos komunikacijos specialistu tai yra tikrai labai įdomus iššūkis. Ir kodėl verta studijuoti kūrybos komunikaciją? Tai yra todėl, kad tai yra puiki studentų bendruomenė. Labai įdomus, kūrybingi, jauni, siekiantis studentai. Tai yra plačios galimybės, tai yra įvairūs pasirinkimai, tai yra įdomios studijos. Apskritai mes studijose kviečiame pačius įdomiausius dėstytojus, kurie patys kuria, kurie patys komunikuoja, kurie patys ieško galimybių, kaip tą kūrybą sukurti ir tokią, kad jinai galėtų pasiekti kuo daugiau žmonių ir kad tai būtų įdomu. Kokius dalykus studijuoja šios programos studentai, dalykų yra labai daug. Yra labai daug kūrybingų disciplinų, labai daug komunikacinių galimybių. Tai ir komunikacijos teorija, ir komunikacijos praktika, tai yra ir komunikacinis projektas, tai yra ir teorinis komunikacijos darbas. Visos galimybės, kurios atsiveria prieš jūs, jos yra formuojamos jums studijuojant. Tai yra jūsų pasirinkimai, tai yra jūsų specializacija. Ir labai dažnai studentai atlikę praktiką, ar tai būtų pažintinė, ar tai būtų profesionali praktika, jie tampa
gero pasirinkimo vedini. Jie susiranda vietas, kur jie galėtų dirbti, kur jie galėtų integruotis, kur jie galėtų būti įdomus ir naudingi. Ir neatsitiktinai studijuojant į šią programą, kuria neįtikėtinas programas televizijoje. Jie sugeba integruoti ir kūrybą, ir komunikaciją, ir būtent komunikuoti kūrybą, kas yra labai nepaprasta. Atrodo, šiais laikais gali būti kurti kiekvienas, gali tapti TikTok arba kvai žvaigždė, ir tai bus ta kelių minučių šlovė. Bet kai tu studijuoji universitete, tu gauni akademinius pagrindus, tu gauni kūrybinius impulsus, tu dirbi grupėse, tu bendrai ieškai sprendimų ir kartu tobulėji. Jeigu reikėtų sudėlioti kūrybos komunikacijos studentų kompetencijas į tam tikrus stalčiukus, tai būtų labai labai didelė spinta ir kiekvienas stalčiukas būtų sklidinas pačių įdomiausių pasirinkimų. Ar tai būtų vizualiosios medijos, ar video žaidimai, ar tai būtų televizija, ar tai galėtų būti naujausi eksperimentai virtualioje erdvėje, įvairios virtualios platformos. Studentai taip pat komunikacinių projektų metu realizuoja save kaip leidybinių tam tikrų idėjų komunikatoriai, kaip įvairiausių reklaminių naujovių atradėjai. Ir todėl yra labai smagu, kai studentai kuria savas erdves, kai jie kuria savo virtualią galimybę išreikšti save. Kita vertus, tai yra kūrybinis raštingumas, tai yra medijų išmanimas, tai yra specializacija ir miesto kultūroje. Ir kartu, sakykime, tai yra kino vadyba, tai yra teatro studijos. Ir darbai jie gali būti be galo įvairūs. Neatsitiktinai studentai atlieka praktikas ir internetinėse platformose ir dailės galerijose. Jie susipažįsta su teatro menu ir rašo baigiamuosius darbus, kuriuose aptaria pačius naujausius kūrybinius eksperimentus teatre. Kita vertus, tos kompetencijos nėra uždaros, jos yra labai atviros naujiems gebėjimams, naujiems išmanimams. Ir be abejonės norėčiau pakviesti ir Martyną, kuris daugybę metų kuravo šią programą ir buvo šios programos pagrindinis iniciatorius ir puoselėtojas. Tarti vis dėlto, kaip jis mato šią programą ir kaip jis mato absolventų profesinės galimybes. Labai ačiū, Rita. Aš, na, pirmiausia, neprisimsiu šitas garbės, tai yra programą inicijavo ir paleido kiti žmonės, tiesiog man teko garbė ir malonumas jai vadovauti kelis metus ir, na, dabar jį patikimose Ritos rankose. Taip, programa iš tiesų, mėly kolegos, yra viena populiariausių Lietuvoje. Tai yra keli metai iš eilės, pagal pirmąjį prioritetą jie renkasi labai didelis skaičius absolventų. Tai yra, mes esame vieni iš 10 populiariausių studijų programų Lietuvoje, kūrybos komunikacija būtent yra tokia. Tačiau šiandien mus turbūt labiausiai domina klausimas, kodėl ji tokia populiari. Čia aš truputį humoristiškai grįšiu prie klausimo dėl mamos apdovanojimų. Na, pirmiausia, kad patekti iš šios apdovanojimus pandemijos kontekste, na, reikėtų būti pasiskiepijus, turėti apsauginę kaukę ir puoselėti saugaus atstumo. Tačiau, jeigu rimtai, džiaugiuosi, kad viena iš kolegių pateikusių atsakymus susirašinėjimo langelėje pastebėjo studijuoti kūrybos komunikaciją. Taip, tai beveik yra absoliuti tiesa. Nes vienas mūsų programos absolventų yra mamos apdovanojimų komunikacijos vadovas. Taigi galima sakyti, kad studijų programa jam atvėrė kelią į šį renginį, jis tapo jo dalimi. Šiek tiek formaliau žvelgiant arba formaliau įvardijant studijų programos ugdomas kompetencijas, mes čia turbūt turėtume kalbėti apie kūrybiškumą.
Tai yra kūrybos komunikacijos programą sudaro trys pagrindiniai kompetencijų blokai. Visų pirma, komunikacijos įgūdžiai. Komunikacija, kas valdo komunikaciją, tas valdo tikrovę, kaip buvo pasakyta jau prieš kelis dešimtmečius. Tai yra valdydami komunikaciją, valdydami žinių sklaidą, organizuodami žinių sklaidą, jos priėmimą ir nuvilnyjimą, jei galima taip sakyti, mes sukūrėme įvykius, mes sukūrėme naujus vardus, sukūrėme naujus kūrinius, nekurdami juos patys. Tačiau skleisdami žinią apie juos. Tai iš tiesų yra labai svarbu, kartais yra per mažai susimastama ir per mažai dėmesio skiriama šitai aplinkybei, kad yra menininkas, kuris kažką kuria, bet jeigu apie jo ar jos kūrybą niekas nesužinos, tai ta kūryba bus tiesiog stalčiuje. Tai štai komunikacijos specialistai ir nutiesia šį tiltą tarp menininko, jo kūrybos ir auditorijos, publikos, kuri nusipirks bilietą į koncertą, kuri nusipirks patį kūrinį, drabužį, jeigu mes kalbėsime apie dizainą, nusipirks bilietą į teatro spektaklį ir taip toliau ir panašiai. Taigi komunikacijos įgūdžiai ir kompetencijos. Antras dalykas, kuris yra labai svarbus, tai yra kūrybiškumo ugdymas. Šiandien mes visi labai kūrybingi, tačiau kartais tą kūrybingumą reikia įrėminti, naudojant tam tikrus kūrybiškumą skatinančius ir išskleidžiančius metodus tam, kad jį optimizuotume. Tai yra panaudotume pačiu optimaliausiu ir tinkamiausiu būdu. Trečiasis kompetencijos blokas – tai yra kūrybos įrankiai. Štai ši programa yra ypatinga tuo, kad studentai, studijuodami kūrybos komunikaciją, prisiliečia praktiškai prie kūrybos įrankių. Tai yra prie fotokameros, vaizdo kameros, prie garso redagavimo, prie scenarijaus rašymo, prie kitų kūrybinių priemonių ir įrankių. Ne tam, kad taptų menininkais, bet tam, kad sužinotų, kaip šios priemonės veikia, kad jas būtų galima panaudoti, kuriant komunikacinę kampaniją, įgyvendinant komunikacinį planą ir taip toliau. Na ir svarbiausias turbūt dalykas, kuriuo čia ir norėčiau pabaigti, tai yra tai, kad tyrimai rodo, kad robotizacijai ši specializacija yra atspari. Truputį pajokaujant, galima sakyti, kad kūrybos komunikacijos programoje ugdomų kompetencijų nepasigvelbs robotas. Kitaip sakant, jūs būsite atsparus technologizacijai. Taigi, ačiū dabar ir tikiuosi pamatyti jūs auditorijose. Ačiū Martynui ir Ritai. Na ir vėlgi, jeigu turite klausimų, kurių dar iškilo, kviečiame į pasikalbėti į kūrybos komunikacijos konsultacinį kambarį. Ir be abejo, visada galite susisiekti su kūrybos komunikacijos studijų programos komiteto pirmininkė docentė daktarė Rita Repšienė. Na kągi, o dabar mes keliaujame toliau ir turime paruošę jums dar vieną klausimą, kuris labai paprastas, labai trumpas, kaip tapti leidėju. Austėja rašo baigti leidybos studijas. Vėlgi logiška, konkretu. Gustė, turi būti kūrybingas ir galvoti tekstus. Neabejotinai atsakymas skamba kaip teisingas. Karolina, mokytis leidybos ir reklamos studijose. Vėlgi taiklu. Laurita, dirbti leidykloje. Logiška. Na kągi, ir plačiau šį klausimą pakomentuoti pakviesiu docentą, daktarą Tomą Petreikį. Klausimas aktualus ir aš manau, kad atsakymas į šį klausimą nėra toks jau ir paprastas. Iš tikrųjų, leidėjų galima tapti labai greitai. Na, užpildant anketą ISBN, ISSN agentūroje ir, išsimant standartinį ISBN numerį, kurį mes dažniausiai matome knygos viršelį, kai atverčiame, matome, toks numeriukas yra. Tai jūs galite jau šitą numerį išsimate, ir jau tampate iš esmės leidėjų, nes, turite teisę leisti. O leidybos paslaugą gali atlikti bet kurie spaustuvė, kurios šiuo metu yra ir leidyklos iš esmės, ir yra ir spaustuvės. Žinoma, jeigu žiūrėtume plačiąją prasme,
Šitą klausimą per pandemiją uždavė ne vienas. Todėl, kad mamos apdovanojimai įvyko be žiūrovų, be bilietų, tik na, filmavimas iš esmės buvo. Na, ir kai kurios veiklos tikrai per pandemijos metu susitraukė. O leidybos sektorius na, patyrė na, augimą. Iš esmės, na, žmonės sėdėjo namuose ir bibliotekos neveikė. Ir na, knygų pardavimai labai labai ženkliai pakilo. Ir leidyklos ne to, kad sustabdė savo leidybos planus, kurios planuoja dažniausiai metus į priekį, kokias autorių teisės bus įsigijimus ir panašiai, jos šitos na, planus net viršijo, sakykime, taip, tiražus reikėjo pakartotinai pildyti ir panašiai. Tai leidybos sektorius šiuo metu Lietuvoje, na, jis nu, ūktelėjo, net ir knygynų, na, kurios liktai ir užsidarė truputėlį buvo, persirentavo labai greitai ir pradėjo platinti internetu, atsiėmimai įvairius, nu, tokį formą. Ir na, visas sektorius leidybos gana taip šoktelėjo. Na, kas bus po karantino, gal dalį prarasim na, šitų vartotojų, bet aš manau, kad na, tai įgūdžiai tas skaitimo noras, kuris, na, tai prievarta čia, taip sakykime, taip tomis sąlygomis buvo ugdomas, jis ir toliau išliks. Ir mes galbūt pasieksime tokį rezultatą, kurį turi na, Islandai, kad net kas dešimtas žmogus yra išleidęs knygą. Nu, mes dėja tokių dar neturim rezultatų, bet tikrai Lietuvoje yra išleidžiama apie 4000 pavadinimų leidinių. Bet na, tik 2000 kažkur pavadinimų patenka į knygynus. Na, va čia yra tas dalykas tarp profesionalios veiklos ir neprofesionalios veiklos. Na, kai neprofesionalai faktiškai, na, dėl nežinojimo įvairių veiklų, nes matot, leidėjas sutelkia aplink save kaip vadybininkas, jis sutelkia autorius, kalbos redaktorius, vertėjus, maketuotojus, dizaino kūrėjus, sutelkia, na, čia yra produkto pagaminimo, sakykime, dalykas, aišku, paslauga spausdinimo yra perkama atskirai, na, jis turi žinoti, ir mūsų taip pat studijų programų yra, poligrafijos dalykai, na, turi žinoti, kaip ta gaminys atsiranda, kokias galimybės galima na, pasinaudoti, nes poligrafijos pramonė taip pat labai na, aktyviai siūlo įvairius popierius, sprendimus, na, įvairiausius dalykus ir na, leidėjas turi žinoti. Tai va, o paskui na, įsijungia tas rinkodaros visas mechanizmas, na, reikia nutiesti kelią na, į skaitytojo namus, pasirinkti tinkamiausius leidybos produktų platinimo kanalus. Ir kai pasižiūrėtume, na, kągi leidėjas iš tikrųjų gali išleisti, tai yra labai, na, nemažas spektras. Jis gali užsiimti periodikos leidybą, jis gali užsiimti knygų leidybą, elektroninių leidinių leidybą, ar tai būtų knyginė produkcija, ar tai būtų, na, periodiniai leidiniai. Žurnalistai rašo tekstus, na, o leidėjai juos leidžia. Tos yra, sakykime, na, periodikos leidyba yra susiję dalykai. Taip pat ir rašytojai rašo knygas, jie puikus yra plunksnos valdytojai. Na, bet leidėjas, na, turi mokėti susodinti prie stalo skirtingų specialybių, na, žmonės ir, na, sutelkti tam vienam projektui, tam vienai idėjai, jo geriausių būdų, kad būtų jį perteikta geriausių būdų. Ir leidėjas, na, yra ir geras produkto žinovas, sakykime, taip, ir geras vadybininkas. Ne, net psichologijos pas mus dalykus yra mokoma vien tik tam, kad na, neužtenka kartais leidėjų įgūdžių na, suvaldyti tas situacijas, nes tikrai yra žmonės yra kūrybingi ir juos na, ne visada na, pavyksta kartais sustiguoti taip, kad visi būtų tuo patenkinti. Na, knyga, kai išeina į pasaulį, gyvena savo gyvenimą. Ir na, žinomi leidėjai, yra apdovanojami įvairiausiais premijomis, gražiausių metų konkursas vieną kartą per metus yra skelbiama ir panašiai. Na, ir tai yra specialybė, kuri, na, kuria ilgalaikį produktą. Jeigu žurnalistikoje straipsnis išėjo, jis sukėlė gal didelį susidomėjimą, bet yra momentinis dalykas. Yra. Na, leidėjas išleidęs knygą, na, kuri tampa šedevru, na, užsitikrina savo nemirštančią šlovę, kaip Johannes Gutenbergas, ar ne, prieš na, daugiau negu 500 metų išleidęs Bibliją, na, užsitikrino šlovę visam savo, sakykime, šimtmečiams į priekį. Ir norėčiau tada perduoti žodį kolegai Kšištofui Tolkačevskiui apie reklamos dalį, kadangi šita studijų programa yra leidyba ir reklama, apie reklamos dalį pakalbėti plačiau jį. Ačiū Tomai, bet neužbėgant įvykiams už akių, pirmiausia, paklausime klausimo dar vieno. Taip. Kuris skamba taip.
Kaip parduoti dramblį? Irgi trumpas, irgi paprastas, bet tikrai reikalaujantis jūsų kūrybos, jūsų fantazijos ir neabejotinai jūsų improvizacijos. Paimprovizuokite, atsakykite Zoom platformoje, kaip parduoti dramblį. Tikrai labai įdomiai atsakinėjate. Gabija rašo, mokėti gerai jį išreklamuoti. Teisingai, mąstymas labai geras. Gustė rašo, parduoti, kol jis mažiukas. Panašu, kad mažiukai gyvūnai visada mielesni ir patrauklesni, pagal Gustę. Karolina, įdomiai pateikti, kad sudomintų pirkėją. Logiška. Vėlgi Karolina rašo įtikinti, jog visiems jo reikia. Mokytis įtikinimo meno vadinasi reikia. Ačiū už jūsų atsakymus. Mindaugas, gerai išreklamuoti. Vėlgi reklama, manoma, kad yra labai svarbu. Na, o plačiau pakomentuoti ir atsakyti pakviesiu asistentą, daktarą Kšištof Tolkačevskį. Sveiki. Pirmiausia, nuo ko reikėtų pradėti, tai sužinoti, ar įmanoma legaliai parduoti dramblį Lietuvoje. Turbūt nesate matę skelbimų, kur sakoma, sveiki, parduodu narkotikus, ne? Nes tai yra nelegalu. Dėl to klausimas, ar aš galiu reklamuoti dalyką, kurio neįmanoma parduoti, ne, pavyzdžiui, dramblį. Tai iš teisinės pusės jūs turėsite galimybę tos dalykus išstudijuoti mūsų programoje ir giliai susipažinti su teisiniu reglamentavimu. Galiu pasakyti, kad Lietuvoje galima parduoti dramblį, tik reikia gauti aplinkos ministerijos leidimą, ne, turėti tam tikras sąlygas, jeigu tą dramblį nori nusipirkti. Dabar klausimas, turiu dramblį, kaip padaryti reklamą? Ne, jūs minėjote daug kartų žodį reklama. Tai nuo ko reikėtų pradėti? Gal reikėtų jį nufotografuoti, bet gal geriau nufilmuoti iš visų pusių, ne, 360. O kažką reikėtų dar sakyti filmuojant, gal raidyčių įdėti žodžiu, ne, kad tai būtų kažkaip įdomiau. Ir mes tam, tam klausimui atsakyti turime studijų dalyką, kuris vadinasi reklamos pagrindai. Tai studijuodami šį dalyką, jūs jau įgausite tam tikrų pagrindų. Dabar, jeigu jūs turite idėją, turite dramblį ir turite pagaminę reklamą, galite galvoti, o kur man ją geriau dėti? Į laikraštį, į Facebooką, per televiziją parodyti ar per radiją. Atsakymą jums padės Atsakymą į šį klausimą jums padės surasti dėstytojas, kuris dėstys reklamos psichologiją. Nes mes žinome, kad nuo auditorijos priklauso, kokį jūs įrankį pasirinksite. Ne? Nes tam tikra amžiaus grupė naudojasi Facebook'u, tam tikra amžiaus grupė klauso radijos, galime pagal amžiaus sužinoti, kokie tai yra žmonės, kiek jau maždaug uždirba ir įsivaizduoti tą menamą pirkėją. Ne? Nes bet kam savo tėvam, pavyzdžiui, dramblį jūs pirkti nesiūlysit. Tai greičiausiai jūs turėsite labai konkretų pirkėją ir jūs turite išmanyti jo psichologiją. Taip pat studijuosite dalyką, kuris vadinasi rinkodara ir jau tos bazinius dalykus įgausite. Toliau, reikės užsidirbti, ne? Parduosite dramblį, o kiek reikėtų paimti pinigų už reklamą? Jeigu paimsi per daug, nuskriausi save, atsiprašau, nuskriausti klientą ir jis daugiau neteis pas tave reklamuotis. Jeigu paimsi per mažai, nuskriausi save. O jeigu parduosi vieną dramblį per metus, ar tas atlyginimas turėtų dengti visą tavo metų pajamų stygių. Tai tam dalykui jūs studijuosite ekonomikos teoriją, vadybos teoriją ir verslo organizavimą. Na, ir galėsite jau turėti tam tikrą strategiją. Ir galiausiai visada atsiranda žmonių, kurie sako, ar gražu tai daryti, ar gražu pardavinėti dramblį. Tai tam jūs studijuosite viešuosius ryšius ir mokėsite apginti ir kovoti dėl savo įmonės reputacijos. O dabar norėčiau dar paklausti, kolega Tomai, kokių studijų dalykų aš nepaminėjau? Jūs nepaminėjote, jeigu su reklamos, sakykime, dalykais, kurie būtų tiesiogiai susiję, tai yra ir leidinių dizainas, maketavimas ir panašiai, nes na, jau mūsų studijų programų yra susipažįstama, yra
su tais dalykais, nes studentai iš tikrųjų yra migruojantis, jeigu tai pasižiūrėtume tarp leidybos ir reklamos sektorių, tai yra, nu, ir migruojantis vis po visą kūrybinį tą sektorių. Tai ta prasme, kad nu, vis tiek vienai per kitaip reikia šitai studijų programoje išklausyti įvairius ir pasirenkamuosius ir nu, tos privalomuosius dalykus, nes jūs esate universitete ruošiami ir magistratūrai, nes šitos studijų programos jūs galėsite tiesiogiai keliauti ir į ekonomikos fakulteto, ekonomikos ir vadybos fakulteto magistratūras. Tai na, tas kelias arba tas komplektas, kurį mes duodame, tai yra na, patenkina tuos būtiniausius leidybos ir reklamos na, kompetencijų įgūdžių būsimam studentui poreikį. Taip, jeigu žiūrėtume, kokios kompetencijos, tai yra bendrosios kompetencijos, kurios na, universitetas, sakykime, suteikia. Bet jeigu kalbėtume apie profesinės galimybės, apie kurias aš dabar ir kalbėjau, na, Lietuvoje veikia apie keli šimtai tikrų leidyklų, kurios tikrai na, labai yra didelis na, judėjimas pačiose leidyklose. Na, daug darbuotojų tiesiog keičiasi, reklamos sektorius irgi yra nemažas ir visada vis didesnė dalis atitenka reklamos sektoriui, nes, kaip ir minėta, ten televizinė reklama, radio reklama ir panašiai, yra reklamos pardavėjai, na, kiekvienas laikraštis turi savo reklamos agentą, kuris, na, tiesiog su kuriuo yra dirbam, reklamos vadybininką, tai tas sektorius tikrai yra gana didelis ir profesinės galimybės, na, priklauso nuo paties studento, nes jau ketvirtame kurse, na, jie keliauja į praktikos vietas ir labai dažnai tai pasitinka, kad ir pasilieka. Nemažai net pasilieka, pavyzdžiui, mados industrijoje, nes reklamuoja, tarkime, mados produktus ir panašiai. Tai, na, tos galimybės tikrai yra pakankamai plačios, nes pati studijų programa yra labai sena, nu, ne studijų programa, bet pati reklama yra labai sena, todėl, na, ir galimybės yra labai plačios pritaikymo. Jeigu tai trumpai būtų atsakyčiau į Kšištofo klausimą. Ar dar reikėtų man kažką papildomai? Man atrodo, kad dar vieną išvalgą turi mūsų kolegė Fausta. Prašom, tada Faustai. Taip, tai tikriausiai reikėtų pakomentuoti, kokios būtų absolventų profesinės galimybės. Tai absolventų profesinės galimybės yra labai plačios. Tai viena iš galimybių yra dirbti leidybos srityje. Leidybos sritis yra tikrai be galo platus sektorius, apimantis įvairių leidinių leidybą, tai tiek, sakykime, grožinės literatūros, tiek mokslinės literatūros, tiek apskritai žurnalų, laikraščių leidybą, tiek ir žinoma įvairių elektroninių leidinių leidybą platinimą. Tai būtų viena sritis dirbti leidybos ar ne srityje, kita sritis būtų dirbti reklamos srityje. Čia vėlgi galimybės yra plačios nuo reklamos agentūrų iki viešųjų ryšių agentūrų, iki rinkodaros agentūrų. Tai vėlgi būtų tos galimybės tikrai manyčiau, kad yra iš ko pasirinkti. Ir ypač žinant dabartinę rinką, kad ypatingai yra svarbu reklama, rinkodara, tai yra esminiai dalykai, užtikrinantis įmonių sėkmę ir plėtrą, tai galimybės vėlgi ateičiai ir perspektyvos yra tikrai didelės.